Pats sakėte, kad Naujoji Zelandija gali pateikti staigmenų, tai pirmasis Lietuvos rinktinės varžovas. Kaip reikėtų žaisti mūsų komandai, kad išvengtume, sakykime, netikėtumų jau pirmajame mače? Tai geriausiai žino Kęstutis Kemzūra ir jo padėjėjai, man atrodo, išanalizuos draugiškų rungtynių įrašus, bet ką čia gali patart? Aš apskritai žinau, žurnalistai, kurie patarinėja, nevertinu jų. Tai turi daryti krepšinio treneriai ir, žodžiu, specialistai, pavyzdžiui, Arvidas Macijauskas galėtų patarti ir pasakyti, kaip daryti, nes jis ne tik tai buvo puikus žaidėjas, bet dabar tikimės ir bus Arvidas Macijauskas puikus treneris. Ar ne taip, Arvidai? Na štai, mes kalbame su Arvidu Macijausku. Sveiki. Sveiki, sveiki gyvi ir malonu, kad galiu pasijungti, pabendrauti su jumis. Taip, patarimus rinktiniai, visi nori daug duoti ir daug pasišneka, bet aišku, komanda jaunėjusi, ambicinga iš tikrųjų ir tikrai matos, kad yra noras kovoti ir stengiasi vyrai ir užsivedę ir aš galvoju, kad viskas turėtų būti ok, aišku, sėkmės faktorius ne paskutiniai vietai krepšinį taip pat. Arvidai, o sakyk, ar tau patarinėdavo eiliniai žiūrovai arba giminaičiai ar kažkas, kad vat, jūs turit žaist taip, kad laimėtumėt? Tai kaip dabar Karolis manęs klausė, kaip reikėtų žaist prieš Naująją Zelandiją, kad mes laimėtumėm. Ar jūs klausydavot, ar net ir į tokius spjaudavot? Ne, iš tikrųjų nepatardavau, gal nedrįsdavau, ar kažkaip iš tikrųjų nepatardavau, nei draugai, nei tėvai, iš tikrųjų visi yra žaidėjai, visi yra profesionalai, visi supranta krepšinį geriau negu bet kokie, sakykime, komentatoriai ar kažkas, o yra treneriai, kurie viską reikiuoja, iš tikrųjų trenerių štabas pakankamai geras, iš tikrųjų ir su patirtim. Viskas yra sureguliuota ir tau tik belieka atlikti darbą, kuris yra suplanuotas. Arvidai, stebint Lietuvos rinktinės žaidimą, ar pačiam neatrodo, kad kartais galbūt trūksta tritaškių, kurių specialistas pats esi? Nu, tritaškiai yra gerai, bet tritaškiai dar varžybos laimėti ne taip paprastai. Yra daug susitikta gynyba, sakykime, klaidos, kovoti kamuoliai, kurie lemia pergalės faktorius. Ar nemanai, kad Kalašnikovo konsultacija čia visai praverstų mūsų šalies rinktiniai? Tai sakau, kaip tritaškiai varžybų nelabai padeda laimėti. Čia yra sėkmės faktorius. Jeigu viską lemsi tolimais metimais, vieną dieną jie užsiriš, ar kaip krepšininkai sako, nepakris, tai šou gali pasibaigti. Yra daug faktorių svarbesnių negu tritaškiai. Tai ar psichologija sušlubuoja, sakykim, ar fizinis, kodėl vieną dieną kaip iš natų, o kitą dieną nepažįstamas žaidėjas būna? Kas tai lemia? Bloga naktis, nusiteikimas ar telefonas? Jeigu būtų sėkmės faktorius, tai būtų jau išrasti ir kažkokie vaistai ir papildai. Ne, čia yra sunku, iš tikrųjų pasakyti. Ir psichologija, ir gynyba, ir fizinis, viskas susiję, iš tikrųjų, tokius dalykus. O kažkokio vieno faktorio neįmanoma pasakyti. Aš tai šiandieną Tado Klimavičiaus klausiu. Tu Žalgirėje buvai žvėris praėjusiame sezone, o dabar žaidėlį kažko bijodamas, sako, man neįprasta, aš nusuliku pakylu ir kažkaip tikrai nejaukiai jaučiuos dabar rinktinėje ir nežinau, kiek dar laiku bus. Tai tau turėdavo įtakus tai, kada tu pradedi žaidimą nuo sulelio ar startiniam penkite? Nu, sakykime, kai esi vadinamai mažesnėje komandoje ar kylančioje komandoje, tu galbūt įsikovoji startinę penkite vietą, bet aukšto lygio komandos, sakykime, kaip ir rinktinės, startinis penketas gali keistis kiekvienose varžybose ir tai yra normalu ir logiška, galbūt tas krepšinis pasibaigė, kai būtų standartinis penketas, kuris visada pradėjo varžybą. Dabar yra varžybų planas, žaidi su priešininkai, vieni yra aukštesni, kiti žemesni, kiti lėtesni, kiti greitesni, vieni vyresni, kiti jaunesni, čia. Tai aš galvoju, kad tas rinktinėje vis tiek viskas keičiasi. Arvidai, ar tu prisimeni pirmąjį savo čempionatą, pirmąsias rungtynės su Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė ir ar tada drebėjo kojus, ar tu buvai toks pat kaip ir dabar užtikrintas gyvenime? Drebėjo kojus ir per pirmą, ir drebo, kai žaidė svarbias varžybas, sakykime, ar olimpiadoj, atkrentamos varžybos, kurios pralaimėjimas tau gali
sakykime, išsiųsti tave namo, drebo kojas visiems, ir jauniems, ir vyresniems, ir patyrusiems, ir žaidėjas, ir treneriai visi jaudinami. Bet Stokholme turbūt, kaip iškovojo tą aukso medalius, tada jau tu buvai liūtas ir tikrai nebijojai nuo pirmos iki paskutinės. O, bijojau. Ai, jėza. O, bijojom visi drebom, visi bijom, bet kai šiandien žaist, aišku. Bet turbūt lygiai taip pat drebo ir varžovai, tai... Na, svarbios rungtynės, baimės turbūt sukelia visiems, tiek priešininkams, tiek ir mums patiems. Taip, laimi tie, kurie mažiau dreba. Arvidai, o šiandieną tu jaudinis ar nuliūdęs ir galvoji, nu, galgi reikėjo vis dėlto man pasiplėšyti ir dar aukoti ir išskrist į Turkiją su Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė? Ne, aš jau viskas pasverta, aš jau noras lieka noru, bet yra galimybės, yra sveikata, yra daug faktorių svarbesnių, sakykime, už krepšinį ar už patį žaidimą, kaip tai mylėtum, kaip tai gerbtum, kaip norėtum atstovauti šalį, ar žaisti klubinį komandą, yra kaip du veiksnių. Sprendimai priimami saugusiu pasaulyje apsvarstant, pagalvojant, nedarint kažkokių kvailų žingsnių, ir tai mano sprendimas. Pats Arvidai, žadėjai iš krepšinio nepasitraukti ir, na, lyg ir ketinai tapti treneriu. Ar dar vis rusena tokia viltis, kad galbūt net ir kitą sezoną, na, stosi prie vienos kodėl kitos komandos vairo? Kodėl kita, dar šis neprasidėjo? Na, taip. Artimiausias sezonas. Gyvenimas pilnas netikėtumų ir negali per daug nieko planuoti, nes gali viskas pasisukti kitaip. Ar turi pasiūlymų, Arvidai? Pasiūlymai yra visokių kalbų, yra visokių minčių, iš tikrųjų norisi kažkiek tai būti per krepšinio, o kaip gyvenimas susiklostys, parodys, galbūt niekada nebūsi per krepšinio, galbūt būsi salos bokalo rankoje žiūrėdamas per televizorių irgi, sakykime, o į gimtai Neptūną Klaipėdoje norėtum sugrįžti? Neptūnas turi trenerius, turi naują vadovybę ir puikiai jiems sekas ir labai džiaugiuosi, kad Klaipėdoje galbūt po daug metų patrūkus ir po daug metų didelios netvarkos vadinamos, galima taip pasakyti, atsiras komanda, kur iš tikrųjų miestas turi perspektyvų ir tikiuosi, kad ir krepšinė atsiras perspektyvų. Bet Arvidai, jeigu Aurelijus Žukauskas sugrįžtų, na, jis vyresnis už tave ir daugiau mėtytas ir vėtytas, tai ir tu galėtum dar žaisti. Nu, kaip sakė, mano sprendimas yra toks, aš su mielu noru pamėtyčiau ir už Neptūną, ir už Žalgirį. Ir už rinktinį, ir už Žubą, ir už Žalgirį, ir už Lietuvos rytą, tai nelabai svarbu, ką pamėtyti. Nuosiu mylėti žaidimą ir daryti savo mėgstamą hobį, mėgstamą darbą. Vidai, mes sėdėm Vilniuje, tai apie tą Žalgirį žino, taip sakant. O kaip tu vertini, Arvidai, tokį faktą, kad pirmą kartą, aš dabar galvoju, net 4 žalgiriečiai pateko į Lietuvos vyrų krepšinio rinktinę, dėl to, kad treneris kaunietis Kęstutis Kemzūra, ar iš tikrųjų jie verti 4? Tai čia, aš kurytą Žalgiris yra... Ne, šiuo atveju tu čia vienodai. Čia yra rinktinė iš tikrųjų ir visi yra susivieni ir aš žinau, kaip būdavo ir pačioje rinktinėje, sakykime, žaidėjai yra vieningi ir čia galbūt daugiau sirgaliai kovoja ir kariauja žaidėjai, yra vis tiek draugai, kovoja dėl pergalės, o to labiau, kai susidaro rinktinė, taigi užmiršta iš kas iš kokių komandų, visi susibarė vienam tikslui, gerai atstovauti šalį, gerai pasirodyti, ta prasme, kaip žaidėjai ir kaip komanda. Vėlgi, dar kalbant apie tą pačią Lietuvos rinktinę, kuri jau išvykusi į Turkiją, kas tave patį, Arvidai, labiausiai neramina, žvelgiant į mūsų žaidimą, na, šiuo metu? Nu, neramina daug dalykų, aišku, žaidėjų pozicija yra pakankamai sunkiai, bet yra žaidėjai, yra kokie yra, sakykime, net kokie yra, tokius, kokius mes turime Lietuvoje, yra šalis didžiulė, kur turim beprotiškai didžiulį žaidėjų pasirinkimą ar kažką, svarbiausia yra noras, ir noras kovoti, noras tenktis, ir aš tikrai tikiu, kad viskas bus ok. Ar pačiam teko matyti šitas rungtynės Lietuva, Jungtinės Amerikos valstijos ir Lietuva, Ispanija, Madride? Taip, kas be ko. Na ir kaip vertini? Vertinimą aš viską vertinu tikrai palankiai, ir yra dar pasirašymas, sakykime, treneriai analizuoja savo žaidimą, renka žaidėjus, renka kažkokį optimalią sudėtį. O yra pasirašymas ir sunku pasakyti, sakykime, žaidėjai, ta komandos, kurios pasirašyme super gerai žaidžia, tai gali čempionato viduriai kažkas pasikeis, ar nedaug gėlė klausi žaidėjas, ar traumą gauna, reikia vėl viską perstatyti kitaip.
Arvidai, ar to pačiam kaip krepšinio profesionalui nesusidarė toks įspūdis, kad Kęstutis Kemzūra galbūt netgi ir viską apgalvojęs neparodė tikrosios Lietuvos rinktinės jėgos ten turnyre Ispanijoje, kai tuo tarpu tiek ispanai, tiek amerikiečiai, na, sutikite, mažiau rotavo sudėtimi ir iš esmės lyg ir demonstravo savo tikrąjį pajėgumą? Nu, amerikonai, sakykime, jie turi daug naujų žaidėjų, visi geri žaidėjai. Ispanai, žaidėjai nesikeičia, jie tie patys žaidėjai žaidžia daug metų, sakykime. Mūsų rinktinė, gal trupučiuką kitaip, iš tikrųjų, keičiasi kartu. Bet ar sutinki, kad tai nebuvo tikrasis Lietuvos rinktinės pajėgumas, kad Lietuvos rinktinė yra bent, na, 40% stipresnė, negu ten matėme Ispanijoje? Nu, nežinau, aš tokių dalykų nelabai galvoju ir čia nelabai svajoju, kad mes norėjom paslėpti kažką, norėjom neparodyti kažko, visko norėjo parodyti, žaidėjai stengė maksimaliai žaisti, treneriai dirbo maksimaliai ir pastangos buvo parodyti savo geriausią žaidimą. Bet Arvida, jeigu 12 žaidėjų per rungtynės pasirodo, ar tai gali būti komanda kaip kumštis, nes vis dėlto per daug yra. Turbūt. No, yra treneriai, kurie priima sprendimus ir jie yra, sakykime, ir teisų priimdami sprendimus ir tu pačiu atveju yra sakingi. Sakykime, nemus spręsti. Tai kur pats, Arvidai, stebėsite dvikovas pasaulio krepšinio čempionato? Gal pažiūrėsime, jeigu komanda toli nuvyksta, tai būtų su mielu malonumu nuskristi pasižiūrėti atkrintamąsias varžybas į tą pačią Turkiją, čia netaip ir toli. Mhm. O taip kaip ir visi, stebėsime draugų rate, sporto baruose ir namuose. Kągi,